Vaikai nenori būti bloga pranašė, bet agentūra mano tėvelių yra viskas. Jis nerizikuos nei dėl RV, nei dėl jokios kitos grupės. Jeigu bus kokių nors teisinių nemalonumų, jis su jumis nebedirbs. Palauk, o jeigu viskas bus gerai, panaikinkim tą skundą ir viskas. Gal ir pavyktų. Reiktų baudas mokėti. Gerai, duokit man laiko, aš gausiu leidimą. Kaip? Tėvas tau tikrai neleis, Pavlai? Ne vien tėvas man gali leisti. Kuo tokia susikrimtusi, Linarės? Gailitės, kad sudegino duomenis apie savo tikruosius tėvus? Ne. Nieko nenoriu žinoti apie savo praeitį. Ieškojau jūsų norėdama pasakyti, kad daugiau manim nebesirūpintumėt. Ką turit galvoj? Nenoriu, kad būtumėt mano globėjas. Atleidžiu jūs nuo šitos atsakomybės. Ką pasakysit? Tikrai? Taip norit grįžti į gatvę? Jeigu aš jūsų neišlaikysiu, jums teks butelius rinkti. Geriau rinksiu butelius, nei priklausysiu nuo jūsų. Jūs iš jo paveldėjo tik pinigus, nes esat visiškai jį nepanašus. Blasai, galim šnektelti? Dabar negaliu. Turiu reikalų. Baigti darbą? Išjungti kompiuterį? Kokie čia klausimai? Man reikia išjungti. Mičia, gali siųsti faksą, štai numeris. Žinoma, duok, rytoj iš pat ryto išsiųsiu, mielasis. Ne, siūs dabar, Mičia, būk gera. Ne, mielasis mano. Visi turi savo darbo laiką, sekretorės darbo valandos jau baigėsi. Ne, Mičia, būk gera. Ką? Jis mano mamai, būk gera, įsiūs dabar. Vaje, kaip gailiai žiūri. Vaje. Nepripras piktnaudžiauti, aš ne Glorija. Ačiū. Matai, koks tu, matai? Štai numeris. Čia? Taip. Dieve, mano nagi, koks ilgas numeris. Signalas. Mama, žinau, kad nebuvau pats geriausias sūnus ir neturiu teisės tavęs nieko prašyti, bet man tavęs reikia. Tik tu man gali padėti, neprarasti to, kas man gyvenime brangiausia. Pablas. No quiero llorar por ti, hace rato te perdí. Y cuando cierro mis ojos, siempre amor estás aquí. Cada lugar que recorro tiene contigo que ver. A cada paso hay testigos de ese amor que se nos fue. Dije adiós, fue el final, nada quedó entre los dos, solo el sol. Negali užmigti? Nesirūpink. Kartu kovosim su tavo tėvu. Aš tau padėsiu. Visada būsiu šalia. Javi? Tu labai įmygęs. Norėjau pasakyti, kad visai nebūtina mane stebinti. Aš tave myliu tokį, koks esi. Vaikai per mano pamoką apsivilkit senus marškinėlius ir užsiriškit prijuostes. Nenoriu, kad uniformas išsiteptumėt. Oktavijau, ką tu, kaip aš prijuostę ryšiuos? Sutaupysit daug skalbimo miltelių. Pertrauka! Gerai, bet pasimokykit. Bent kartais. Einam ir kitai? Palauk, Laura. Ką? Kodėl visiems apie mus pasakoji? Ką
Ką čia kalbi, Markai? Žinau, kokios jūs moteris. Pradedat kalbėti ir viską išplepat. Būk gera, Laura, nepasakok apie mus, kai Luhana girdi. Kas tau taip sakė? Luhana sakė, labai nejaukiai pasijutau. Būk gera, būk atsargesnė. Pablai, pralinksmėk šiek tiek, brolau, visą rytą susiraukęs. O ką man daryt? Pralinksmėk. Einam į kiną. Einam, prasidlaškysi, užsimirši. Neįsiu į kiną, neįsiu. Pablai, einam, nebūk surūkęs. Einam kur nors. Niekur neįsiu. Ne ant jūsų pykstu. Tada einam kur nors. Einam. Ne, niekur neįsiu. Mama bet kurią akimirką gali paskambinti. Iš kur žinai? Gal tavo mama išvažiavusi ir nepamatys žinutės. Nepamiršk, kad broliams nusintėjo, jie tave nelabai myli. Dar nežinia, ar parodys tavo mamai. O jie parodys, irgi nežinai. Londone visai kitas laikas, 5 vakaro jie geria arbatą. Nežinia, kada tą faksogramą perskaitys. Nenusišnekėk. Jeigu band pasakyti, kad man nepadėsit, nesivarginkit ir taip žinau. Ko tada kremties? Tavo mama išvažiavo lyg niekur nieko. Tikrai tau nepadės. Rudi, raminkis. Tuo labiau, kai tiek jai prišnekėjai, nebūk gyvulys, Rudi, raminkis. Aš ne gyvulys, o draugas. Reikia viską vadinti savais vardais. Kam jie apgaudinėt? Neapgaudinėk, bet galėtum švelniau pasakyti, tiek to neįsileisus. Pablai pagaliau tave rado, to skambina iš užsienio. Mama? Bėk. Mama? Ne, kažkoks vyras. Labai įpykęs. Felipe, pakviesk mamą, būk geras. Nenoriu jos skaudinti. Man reikia pasikalbėti, kad pasirašytų leidimą. Kągi, galėjai pasakyti, kad nusinčiau jai faksą? Kodėl nepasakėjai? Ką sugalvojai? Kodėl nepasakėjai, kad aš ją parašiau? Pakviesk mamą! Alio? Alio? Pablai, kažkas negerai? Kodėl toks susirūpinęs? O ko tu tikies? Labas. Augustė. Sveiki. Žaisim biliardą. Neblaškykit mūsų. Ką tik grįžai ir žadi visą laiką praleis prie biliardo stalo? Nori pabūti su draugais? Aš tavęs pasiilgau, norėjau su tavimi pabūti. Vakar visą vakarą su tavim praleidau. Nori pabūti su jais? Su tavimi nepabūsi, mes turim nebaigtų reikalų. Ką turi galvoj? Popadu. Visai nepapadu, žadėjai pradėti ruoštis egzaminams, Tomai. Visai popadu. Labai juokinga. Kaip geras draugas galėtum jį paskatinti, kad mokytųsi. Palaukit, eisiu mokytis, bet kodėl turiu pradėti būtent dabar? Reikia pradėti dabar. Paskui lieka labai mažai laiko ir nežinai, ką daryti. Būk geras, vakar žadėjai, kad eisim apsipirkti. Sakiau, kokią dieną. Žinai, kiek dienų dar bus? Būk geras, labai prašau. Vargšelė. Nusivesk ją apsipirkti, išleisk kelis pesitus, nors porą. Nueičiau, bet reikia Pablą surasti. Jis labai sunerimęs. Klausyk, viskas gerai. Ne, blogai. Brolis skambina. Ką sakė? Neperduos mamai fakso. Jau galiu atsisveikinti su grupė. Kągi, neliūdėk. Einam kur nors. Prasilinksminsi. Žinoma. Aukščiau nosi. Einam kur nors. Rimtai. Ne, jau susitariau susitikti su Consuela. Viskas bus gerai. Dabar suprantu. Aš irgi supratau. Einam mokytis. Einam. Kur? Apsipirk. Pablas turi ką reikti. Tu eisi su mumis. Palauk, Luchi. Juanai, matei Javierą? Jis išėjo. Kur išėjo? Nežinau, nesakė. Gerai, ačiū, tikriausiai treniruojasi. Reikia jį sustabdyti. Kas tau darbo? Palik jį ramybėj. Palik ramybėj, gal išprotėjai, jis gali galą gauti, Luhana. Jis nekvailas, moka savim pasirūpinti. Ne apie tai kalba, jam negalima rizikuoti. Klausyk, ką? Ar tu jo neįsimylėjai? Ir vėl pradeda. Ne, šio neįsimylėjau. Taip nerimauja, kad atrodo įsimylėjai. Jis mano draugas, liaukis, einu jo ieškoti. Marisa? Ką? Norėjau šnekėti. Greičiau aš skubu, ko nori. Palauk, Pablitas susikrimtęs. Gal žinai, kas atsitiko? Tikriausiai bėdos su tėvu. Bėdos? Susipyko? Pablas grojo grupėje, bet tėvas jam neleidžia ir viskas. Vaikinai man sakė, kad jis eina susitikti su mergina, bet niekur neišėjo, sėdi parke. Pasikalbėk su juo, būk gera.